Absoliučiai viskas mūsų gyvenim yra neutral. Absoliučiai viskas dabar šitas mėdis. Ons ir neutrals, nebent tu dausi reikšmį tam dalyko, tu uždėsi lipdoką, nakleiką, kažkokį pavadinimą, kažko tu neuždėsi, tas sukels tau kažkokią emociją, kažko daus. Jeigu nėra reikšmės, nėra emocijos. Tai realiai tiesiai šviesiai gyvenimas yra bereikšmis. Ir ons ir neutralus. Tu duodi reikšmę viskam, kas ką padaro, tau sukelia emociją, kas ką padaro, kai sukelta emocija yra, ką padaro, tau išspinduliuoja vibracija, kuri yra tavo dažnis, arba pakel tavo dažnį, arba numet tavo dažnį. Kuo tu daugiau pakilsi dažnių, tuo tu daugiau patirsi pozityvo ir patirsi meilės ir tavo sinchronizacijas, kurios ateis į tavo gyvenimą, bus netikėtinai pozityvės. Jeigu tu eisi į negatyvą, tau kaip tik sinchronizacijas bus spiralė į negatyvą, tau viskas tik blogiau bus. Tu duodi reikšmę viskam. Absoliučiai. Jeigu nėra kažkiam dalykui, arba situacijai, arba netgi kažkokiam išvis žmogui, belekam, absoliučiai, kažkam nėra jokios reikšmės, tai nebus jokios emocijos. Dabar jeigu aš tau duočiau žodį, kur bartaras, katras jau čia net neegzistuoja, ar on sukel tau kažkokias emocijas? Tu net nežinai, ko tas reiškia. Tas net neegzistuoja tavo žodynė. Jeigu ons egzistuotų, ons kažkokie emocijai tau duotų, iškeltų emociją, kas iškeltų į pakeistų tavo būseną. Bet taip nebuvo, nes tas žodis išvis neegzistuoja, nebent ons egzistuoja ir kažkokie emocijai iš tikrųjų tau sukėlė. Tai čia neturėtų būti tada. Bet esmė tame, kad tu duodi reikšmę viskam. Stebėk savo žodyną, stebėk kontusą, stebėk savo definicijas specifinių dalykų, situacijų, žodžių, galimybių. Kas įvyks, kas atsitinka, kokius dalykus yra, ką tau reiškia ir kokias emocijas tau sukelia. Pastebėk save tikrų laikų, kai kas nors išdyks ir tu, blogi emocijai, pala. Gerai, kodėl aš taip jaučiuosi? Ką tas dalykas man reiškia? Ko aš dabar turėčiau tikėti, kad šitą situaciją man būtent vert jaustis šitaip? Klausk savęs ir pakeisk žodyną, pakeisk reikšmės, pakeisk definicijas, nes kai tu tai padarai, tu pakeiti, kaip tu jausies, kai tu išgirsi arba pamatysi tą dalyką. Tu sukuri reikšmę viskam. Gyvenimas yra neutralus. Tu duodi reikšmę. Absoliučiai viskas yra neutralu. Tu pasirenki, ką dalykai tau reiškia.